leidžiamės į dar vieną pažintinę kelionę po Lietuvą. Šį kartą vykstame į nedidelį, bet istorijos kupiną Žemaitijos miestelį Tauragės krašte Skaudvilę. Tokios kelionės leidžia iš arčiau pamatyti ne tik garsiausius Lietuvos miestus, bet ir mažesnės vietovės, kuriuose slypi daug autentiškų istorijų, architektūros ir krašto atminties ženklų. Taip, šiandien trumpam užsukome į Skaudvilę. Tai nedidelis miestelis Tauragės rajono savivaldybėje, Žemaitijoje. Ir miestelis iš tikrųjų senas, istorinis, beje urbanistikos paminklas, įdomi architektūra. Ir nepaisant to, kad miestelis yra nedidelis, iš tiesų įdomu aplankyti, apžiūrėti įdomiausias vietas. Miestelis daugiausiai išsidėstęs prie Ančios upės, daugiausia kairiajame krante, ir taip pat netoli pagrindinio kelio, pagrindinės magistralės Ryga-Šiauliai-Karaliaučius, būtent netoliese ir eina šitas plentas. Taip pat miestelėje yra dvi bažnyčios, būtent evangelikų liuteronų bažnyčia, katalikų bažnyčia, taip pat yra krašto muziejus, nors ir nedidelis, bet taip pat yra turiningas ir įdomus savo istoriją, sukauptais eksponatais, ir taip pat edukacinėmis programomis. Apžiūrėsime, pasivaikščiosime, ir kaip visada papasakosime apie šį nedidelį, tačiau įdomų Lietuvos miestelį. Beje, reikia pasakyti, kad aplink taip pat gana gausu piliakalnių, įdomių vietų, kraštovaizdžio vietų, atodangų ir panašiai. Taip kad, apsilankyti ir pažinti Lietuvą bet kuriuo atveju yra labai svarbu. Atvykus į Skaudvilę, vienas ryškiausių miestelio akcentų Šventojo Kryžiaus katalikų bažnyčia. Tai ne tik maldos namai, bet ir vienas svarbiausių Skaudvilės istorijos bei architektūros ženklų. Bažnyčia stovi miestelio centre, būtent Tauragės gatvėje, ir yra glaudžiai susijusi su pačios Skaudvilės urbanistinė raida. Skaudvilės sakralinė istorija siekia 18 amžių. Dar 1750 metais šaltiniuose minima Skaudvilės koplyčia, kuri tuo metu buvo Batakių parapijos filija. 1760 metais popiežius Klemensas XIII suteikė Skaudvilės koplyčiai teisę rengti Švento Kryžiaus atlaidus. Tai rodo, kad ši vieta jau tada buvo svarbi vietos tikinčiųjų bendruomenė. O dabartinė Skaudvilės bažnyčia pastatyta 18 amžiaus pabaigoje, dažniausiai nurodoma 1797 metai. Ji, kaip matome, yra medinė, kryžminio plano, pastatyta iš tašytų rąstų. Tai liaudiškos architektūros pastatas, turintis klasicizmo bruožų. Būtent šis derinys suteikia bažnyčiai savitą Žemaitijos sakralinę architektūrai būdingą charakterį. Skaudvilė, kaip jau sakėme, nedidelis Žemaitijos miestelis Tauragės krašte, įsikūręs Žemaičių aukštumos pietinėse nuokalnėse. Iš pirmo žvilgsnio tai ramus provincijos miestas, tačiau jo istorija turtinga senosios Karšuvos žemės atmintis, prekybos kelių reikšmė, religinis paveldas, ir savitas miestelio planas. Šios apylinkės nuo seno priklausė Karšuvos žemei, būtent istoriniam baltų kraštui, menančiam dar ankstyvuosius Lietuvos istorijos laikus. Netoliese išlikę Karšuvos vardą saugantis vietovardžiai, kaimas ir piliakalnis primena, kad ši vieta neatsirado tuščioje erdvėje. Skaudvilės kraštovaizdyje galima pajusti senesnį, kur kas gilesnį istorijos sluoksnį,
susijusi su senosiamis gyvenvietėmis, gynybinėmis vietomis, na ir žinoma Žemaitijos praeitimi. Skaudvilėje taip pat verta atkreipti dėmesį ir į evangelikų liuteronų bažnyčią. Ji liudija apie miestelio daugiakonfesę praeitį ir čia gyvenusią liuteronų bendruomenę. Medinė kuklios liaudiškos architektūros bažnyčia iškylo XIX amžiuje ir iki šiol primena, kad Skaudvilės istoriją kūrė skirtingų tikėjimų, tradicijų ir kultūrų žmonės. Pats Skaudvilės vardas siejamas su vietos dvarininko Skaudvilio pavarde. Iš tokios asmenvardinės kilmės vietovardžių dažnai matyti, kaip gyvenvietės formavosi aplink dvarus, žemvaldžių valdas ar svarbesnės sodybas. Ilgainiui ši vietovė ėmė augti, čia kūrėsi žmonės, formavosi bendruomenė, atsirado religinio ir visuomeninio gyvenimo centras. Skaudvilės augimą ypač paskatino svarbus keliai, kai pro miestelį ėmė driektis reikšmingas Rygos karaliaučiaus plentas, Skaudvilė įgijo naują vaidmenį. Ji tapo judėjimo, sustojimo ir prekybos vieta. Čia atvykdavo pirkliai ir keliautojai iš įvairių kraštų, vyko mainai, kūrėsi prekybinis gyvenimas. Miestelis tapo ne uždara nuošalia gyvenvietė, o platesnių kelių ir ryšių dalimi. Būtent prekybos ir kelių sankirta padėjo suformuoti savitą Skaudvilės veidą. Miestelio planas tapo radialinis, gatvės sueina į centrinę erdvę, kuri išaugo iš kelių sankryžos ir pagrindinės gatvės atkarpos. Ir tokia struktūra liudija, kad Skaudvilė vystėsi natūraliai, reaguodama į judėjimą, prekybą ir kasdienius žmonių poreikius. Skaudvilės gimnazija žinoma taip pat svarbi miestelio švietimo ir bendruomenės gyvenimo dalis. Jos ištakos siekia 1820 metus, kai miestelėje buvo įkurta parapinė mokykla. Vėliau švietimo tradicija čia augo ir stiprėjo, 1945 metais buvo įsteigta dabartinės mokyklos pirmtakė. Ilgą laiką jį veikė kaip vidurinė mokykla, kol 2007 metais tapo gimnazija. Na, o šiandien gimnazija tęsia seną krašto švietimo tradiciją ir išlieka viena svarbiausių vietų, kur formuojasi jaunoji miestelio karta. Tarp Skaudvilės seniūnijos ir gimnazijos pastatų yra įsikūręs jaukus skveras, tai nedidelė, tačiau miesteliui svarbi viešoji erdvė. Čia dėmesį patraukia medinės skulptūros, kurias sukūrė iš netolimų Trepų kilęs skulptorius Jonas Jankauskas. Jos suteikia šiai vietai savitumo ir primena, kad Skaudvilės aplinka gyva ne tik istorija, bet ir vietos menininkų kūryba. Na ir šis skveras tarsi sujungia kelias miestelio gyvenimo dalis, būtent administracinį centrą, mokyklą, bendruomenės kasdienybę ir meninę atmintį. Na ir eidami pro šalį galime stabtelėti, pažvelgti į medžio skulptūrose įamžintus pavydalus ir pajusti mažą Žemaitijos miestelio jaukumą. Įdomu tai, kad šis tvenkinys prie gimnazijos buvo iškastas maždaug prieš 170 metų, kai buvo tiesiamas senasis kelias Ryga Karaliaučius ir kelio darbams reikėjo žvyro. Na, o šiandien tai puikiai žalioji ir kultūrinė miestelio erdvė.
Skaudvilės krašto muziejus viena svarbiausių miestelio atminties vietų. Jis įsikūręs istorinėme apie 1900 metus statytame Skaudvilės valsčiaus pastate, kuris per savo gyvavimo laiką matė daug skirtingų miestelio gyvenimo etapų, nuo kultūrinių renginių ir administracinės veiklos iki sudėtingų 20-ojo amžiaus istorijos laikotarpių. Tad vykstame į muziejų ir jį apžiūrėsime. Sveiki, tamsta, prašom silkės, kaip visada šviežia tiesiai iš Norvegijos. Nu, tavo silkė visada gera, riebi, bet daug dar pažiūrėti, pauostyti, ar nepagedo, kol atvežiai. Nu, geras kvapas. Bet kažko patamsėjusi, kartais nebuvo suparūdyjusi. Nu, tamsta, Hekeli, perkat kas kart iš manęs, gi niekad nesu įkišęs pašrinkusios. Negalėčiau ir šį kartą. Ilgai galvosit, nebeliks, po žmonių pilna turbūt kaip ir kiekvieną antradienį, tuo ir gripstys. Nebegausi, atminsi mano žodžius. Na, gerai jau, gerai. Duok man 20 silkių. Jau visada pas tave perku, kainos niekada nenuleidai. Tai bent kartą vieną silkę daugiau įdėk. Nu ką jau čia jums daryti, ruoškit tamsta, dulis. Muziejaus pastatas pats savaime yra miestelio istorijos liudininkas. Čia vyko pirmieji lietuviški vakarai, kultūriniai renginiai, vėliau veikė gydymo įstaigos, buitinės paslaugos, policijos nuovada, o sovietmečiu pastatas buvo susijęs su skaudžiais prisiminimais, būtent jame veikė NKVD būstinė kalėjimas. Na, Skaudvilės muziejaus pradžia siejama su istorijos mokytoju Dainotu Habdangu, dirbdamas Upynos ir Skaudvilės mokyklose, vadovaudamas kraštotyros būreliams. Jis rinko senus daiktus, dokumentus, nuotraukas ir kitus eksponatus iš Skaudvilės bei jos apylinkių. Na ir taip 1977 metais buvo įkurtas muziejus, tapęs svarbia vietos istorijos saugykla. Po įkūrėjo mirties muziejus kurį laiką buvo apleistas, tačiau vėliau jį atgaivino kita istorijos mokytoja Eugenija Krencienė, daug prisidėjusi prie kraštotyrinės medžiagos rinkimo ir Skaudvilės istorijos išsaugojimo. Muziejaus ekspozicijos pasakoja apie skirtingus miestelio gyvenimo sluoksnius. Čia galima pamatyti archeologinių radinių, senų dokumentų, nuotraukų, leidinių, Antrojo pasaulinio karo laikus menančių daiktų. Viena įdomesnių ekspozicijos dalių – Skaudvilės valsčiaus sekretoriaus kabinetas, leidžiant įsivaizduoti, kaip atrodė anuometinė vietos administracija, dokumentų tvarkymas ir kasdienis valsčiaus darbas. Svarbi muziejaus dalis skirta ir senajai buitiniai kultūrai, etnografinėje ekspozicijoje eksponuojami valstiečių buities rakandai, audimo ir verpimo įrankiai, žemės ūkio padargai, namų apyvokos daiktai. Na, tokie eksponatai padeda suprasti, kaip prieš šimtmetį ir dar anksčiau gyveno šio krašto žmonės, ką jie dirbo, kokius įrankius naudojo, kaip kūrė savo kasdienį gyvenimą. Na, o tarp retesnių eksponatų galima pamatyti medinį arklą ir senąjį grąžtą, vadinamąjį drylių. Muziejus pasakoja ne tik apie daiktus, bet ir apie žmonės. Kiekvienas eksponatas čia turi savo istoriją. Vienas primena seną amatininko darbą, kitas liudija šeimos buitį, na, o trečias pasakoja apie karą, tremtį, prekybą ar kasdienį miestelio gyvenimą.
Reikia pasakyti, kad Skaudvilė nuo seno garsėjo ir kaip prekybinis miestelis, todėl muziejuje svarbi vieta tenka turgaus istorijai. Skaudvilės turgus kadaise buvo žinomi visoje Žemaitijoje. Į juos suvažiuodavo daugybė žmonių, prekybininkų, vežimų, buvo prekiaujama gyvuliais, žemės ūkio produktais, buities rakandais ir įvairiais amatininkų dirbiniais. Na ir neabejotina, kad miestelio augimą stipriai veikia keliai ir prekyba, todėl turgaus istorija išties padeda geriau suprasti, kodėlgi Skaudvilė tapo gana svarbiu vietos centru. Beje, šiuo metu muziejuje pristatoma Lietuvos jūrų muziejaus tarptautinė fotografijų paroda, kiek dar turime laiko. Joje rodomos įspūdingo formato nuotraukos iš Arkties ir Antarkties, atšiaurių, tolimų, tačiau nepaprastai trapių pasaulio vietų. Kaip jau minėjome, pokariu čia veikia NKVD būstinė kalėjimas, todėl viena muziejaus erdvių primena apie žmonių kalinimą, tardymus ir žinoma patirtas kančias. Muziejus tarsi sudeda atskiras miestelio istorijos dalis į vieną pasakojimą, todėl tikrai verta jame apsilankyti. Už dabartinio muziejaus pastato yra taip pat reikšmingas memorialas 1944–55 metais nužudyti Lietuvos partizanai buvo užkasami Skaudvilės NKVD kiemo teritorijoje. Na, o 1990–91 metais prie buvusio pastato pastatytas ir pašventintas koplytstulpis, atidengta atminimo lenta. NKVD būstinės kieme pastatytas rezistentų atminimui paminklas ir 43 Kęstučio apygardos partizanams bei jų rėmėjams nukankintams būtent tuo laikotarpiu. Simboliniai kryžiai su žuvusiųjų pavardėmis. Na, važiuojame toliau. Skaudvilės kultūros centras, taip pat svarbi miestelio bendruomenės susibūrimo vieta. Čia vyksta koncertai, šventės, parodos, edukacijos ir kiti renginiai, kurie vienaip ar kitaip palaiko miestelio kultūrinį gyvenimą ir jungia skirtingas kartas. Kultūros centras įsikūrė Žemaitės gatvėje, pačiame Skaudvilės bendruomenės gyvenimo centre. Tame pačiame pastate veikia ir vadinamasis Saja, Skaudvilės atvira jaunimo erdvė, vieta skirta krašto jaunimui leisti laisvalaikį, bendrauti, tobulėti ir save realizuoti. Čia galima žaisti stalo žaidimus, stalo futbolą, aktyvius Xbox žaidimus, ramiai pabendrauti, išgerti arbatos ar tiesiog pasiruošti pamokoms. Yra ir žaidimų aikštelė vaikams, yra biblioteka. Be to, centras yra nuostabios gamtos apsupty, gausų veiklų, edukacijų, na ir pačių įvairiausių pramogų. Kol važiuojame link parko, dar šiek tiek istorijos.
Yra manoma, kad Skaudviliai pradžią davė 17 amžiuje įkurtas Skaudvilės dvaras, kuris minimas nuo 1645. Skaudvilės miestelis minimas nuo 1760 metų, nors gyvenvietės būta ir anksčiau. 18 amžiuje vykdavo prekymečiai, kurių metu prekeivių atvykdavo net iš Anglijos ir Švedijos. 1884 metais įkurta Skaudvilės vaistinė, nors sparčiausiai miestelis augo 19 amžiuje. Įdomus yra Šimtmečio parkas, kuris yra Vilniaus gatvėje. Čia stovi stilizuoti Gediminaičių stulpai. Aplink parką iš visos Skaudvilės seniūnijos suvežti didžiuliai akmenys. Parke prieš 2 metus pasodinta žoliukų. Šimtmečio parkas nėra tik gražiai sutvarkyta teritorija. Jo pavadinimas ir išvaizda rodo, kad ši vieta sukurta neatsitiktinai, o su mintimi įprasminti laiką, atminti žmonių patirtis. Parke taip pat yra paminklinis akmuo skirtas 41-49 metų represijų aukoms. Tai labai svarbus atminties ženklas, primenantis skaudžius Lietuvos istorijos puslapius. Važiuojame link Kančios užtvankos. Čia yra visas sporto ir laisvalaikio aikštynas, krepšinio ir teniso, mini futbolo, vaikų žaidimo aikštelės, lauko treniruokliai ir riedutininkų rampos. Ančios tvenkinys yra šiaurvakarinėme miestelio pakraštyje. Ir šis vandens telkinys susidarė užtvenkus Ančios upę, o jo pakrantės suteikia miesteliui daugiau žalumos, erdvės ir poilsio galimybių. Tvenkinys ištysęs maždaug 1,5 kilometro. Prie tvenkinio yra paplūdimys, tai tikrai puikiai vieta, kur šiltuoju metų laiku renkasi vietos gyventojai ir svečiai. Čia galima pasivaikščioti pakrantę, pasigrožėti vandeniu, atsikvėpti po kelionės ir tiesiog pajusti lėtesnį Skaudvilės ritmą. Gana paprasta, tačiau jauki miestelio poilsio erdvė, primenanti, kad Skaudvilė įdomi ne tik savo istorija, bažnyčiomis ir muziejumi, bet ir puikiais gamtos kampeliais. Reikia pasakyti, kad buvo įgyvendintas projektas Skaudvilės miesto infrastruktūros sutvarkymas, daugiausia orientuotas į jaunimo ir vaikų poreikius. Buvo atnaujinta apie 3,5 hektaro ploto viešoji poilsio ir laisvalaikio erdvė. Prie tvenkinio pakrantės įrengtas priėjimas prie vandens su liepteliu ir paplūdimio maudyklos zona. O prie Ančios tvenkinio taip pat įsikūrė ir River House švenčių namai, moderni poilsio bei renginių erdvė Skaudvilėje. Ir dar šiek tiek apie miestelio architektūrą. Kaip jau minėjome, miesto planas spindulinis, savaimingos raidos, susiklostė maždaug XIX amžiaus pabaigoje. Iš esmės išsirutuliojęs iš linijinio. Paplatėjusi kaimo gatvė tapo netaisyklinga keturkampė aikštė. Į jos galus eina po 3 gatves. O šalutinės gatvės sudaro keletą įvairios formos ir dydžio kvartalų. Senojoje dalyje vyrauja XIX amžiaus pabaigos, XX amžiaus pradžios pirmos pusės vienaaukščiai mediniai ir mūriniai pastatai. O aikštėje ir gatvėse taip pat gausu įvairių želdinių.
Skaudvilės vardas skamba taip, tarsi būtų susijęs su žodžiu skauda. Tačiau miestelio pavadinimas yra aiškinamas kitaip. Tai pavardinės kilmės vietovardis siejamas su šių vietų gyventojų Skaudvilių arba pavardė Skaudvilis. Tad Skaudvilės vardas pirmiausia pasakoja ne apie skausmą, o apie žmogų, kurio vardas ar pavardė ilgainiui tapo viso miestelio pavadinimu. Šiandien Skaudvilė ramus, jaukus Žemaitijos miestelis. Čia galima pamatyti senųjų kelių ir prekybinio miestelio pėdsakus, aplankyti bažnyčias, muziejų, pasivaikščioti prie tvenkinio. Miestelio žavesys slypi istorijoje, bendruomenėje, gamtoje ir tiesiog paprastame, tikrame krašto jaukume. Keliavimas yra ne tik neįkainojami įspūdžiai, bet ir pažinimas. Pirmiausia, pažinimas. Ypač savojo krašto, kuriame net maži miesteliai slepia didelės istorijas. Tokios kelionės primena, kad norint atrasti kažką įdomaus, nebūtina vykti labai toli. Kartais užtenka sustoti mažame Žemaitijos miestelyje ir prieš akis atsiveria visas krašto pasakojimas. Tad keliaukime, pažinkime ir atraskime Lietuvą iš naujo.